Sveiki. Šitame trumpame video mes pristatysime Konica Minolta sprendimą, skirtą automatizuotam sąskaitų faktūrų bei kitos korespondencijos įvedimui į dokumentų valdymo sistemas bei buhalterinės apskaitos sistemas. Dabar paimsime sąskaitą faktūrą ir patalpinsime į programą. Mūsų atveju tai atliksime per Watch folderį. Galimi ir kiti variantai, kai sąskaita faktūra bus automatiniu būdu paimta iš elektroninio pašto, multifunkcinio aparato ar kitų šaltinių esančių klientų infrastruktūroje. Programoje matome įkritusią sąskaitą faktūrą. Atsidarę sąskaitą matome, kad šablonas nėra identifikuotas, nes nei viena šio tiekėjo sąskaita dar nebuvo registruota per šią sistemą. Sekančiu žingsniu labai lengvai sukursime naują tiekėjo šabloną. Sukūrę šabloną, pradedame pildyti esamus laukus, kurie konfigūruojami pagal individualius klientų poreikius. Duomenis pildome paspausdami ant dokumente esamų reikšmių arba pasirinkdami teksto bloką. Taip pat galime užpildyti papildomus laukus susijusius su šio dokumento apdorojimu. Užpildę visus reikiamus laukus, spaudžiame mygtuką Export. Tokiu būdu dokumentas eksportuojamas į bet kokią vietą ar sistemą esančio kliento infrastruktūroje. Mūsų atveju tai dokumentų valdymo sistema SharePoint. Kaip matote, dokumentai patenka į sistemą, turėdami tvarkingus pavadinimus, o taip pat užpildomi reikalingi laukai esantys klientų sistemoje. Dabar dar kartą apdorosime kitą to paties tiekėjo sąskaitą. Atidarę sąskaitą matome, kad programa jau atpažino tiekėją ir automatiškai užpildė reikiamus laukus, poreikiai esant užpildomą papildomus laukus. Taip pat visada galime jungti visiškai automatinį veikimą, kurio metu sąskaita nepatenka į programą, o automatiškai eksportuojama į klientų sistemą be žmogaus įsikišimo. Tokiu būdu sprendimas leidžia maksimaliai taupyti laiką ir kaštus. Šis sprendimas gali būti pritaikytas bet kokios korespondencijos įvedimui į įvairias klientų infrastruktūroje esamas sistemas nepriklausomai nuo dokumento tipo, formato ar dokumento kiekio. Šio sprendimo dėka jūs sutaupysite iki 95% viso laiko skirto sąskaitų faktūrų įvedimui. Dėkojame jums už dėmesį.